Sveiki bičiuliai, su jumis dar viena autoplius.lt portalo paruošta naudoto automobilio apžvalga ir aš, Gintenis. Šiandien jums papasakosiu apie transporto priemonę, kurios pavadinimą žino visi, tačiau gatvėje jį matoma pakankamai retai. Prieš jūsų akis tuoj bus naujasis Fiat Tipo. Fiat Tipo istorija prasideda dar 1988 metais. Tiesa, tada nuo konvejerio nuriedėjo pirmas ir į kvadratinę dėžę panašus Fiat Tipo. Jis buvo gaminamas 5 metus iki 93 metų, kuomet jis buvo atnaujintas ir faceliftinis modelis gyvavo dar porą metų iki 95. O po 20 metų pertraukos 2015 metais buvo pristatytas antrosios kartos Fiat Tipo, kuris su senuoju turi turbūt tik vieną bendrą dalyką – pavadinimą. Mūsų išbandomas Fiat Tipo yra pagamintas 2017 metais, po kapotu slepia 1,6 litro darbinio tūrio dyzelinį variklį su 120 arklio galių, turi mechaninę greičių dėžę ir, žinoma, priekinius varomus ratus. Ieškantis naujo tipo Fiat Tipo sau, galėtų įrasti su 6 skirtingą galią turinčiais varikliais. Pats silpniausias bus 1,3 litro darbinio tūrio dizeliukas su vos 94 arklio galiom. Pats galingiausias bus 1,4 turbo benzinas arba toks dizelinas, kokį turime šiandien, ir jie turės 120 arklio galių. Kalbant apie kėbulą, jeigu senasis Fiatas man jį pažiūrėjus kėlė siaubą, tai šį kartą taip tikrai nėra ir automobilis atrodo šių laikų ir atrodo tikrai moderniai. Pavyzdžiui, žibintai siauri ir pailgi, kaip įprasta naujam modeliam, labai stilingos grotelės ir iš tikrųjų turiu pagirti Fiatą už naująjį ženkliuką. Jis atrodo žymiai stilingiau negu senieji brūkšniukai. Žiūrint į automobilį iš šono, jis man primena kažkokį tai universalą, bet nesugalvoju kokį, tai jeigu jūs žinot, ką šitas automobilis primena žiūrint iš šono, parašykit komentaras. O šiaip tai nieko išskirtinio, turim 17 solių pakankamai dailius originalius ratus, stogo bagažinės laikiklius. Ir man labai patinka, kad aplink langus nėra jokių chromo apdailų. Truputėlį rankenėlės gadina bendrą vaizdą, bet ką padarys? Žiūrint į galinę dalį, akivaizdu, kad taip pat buvo galvota apie bendrą automobilio dizainą, nes visas bendras vaizdas iš tikrųjų, kaip ir viso likusio kėbulo, atrodo tikrai gerai. O dvi pagrindinės detalės, kurios turbūt krenta į akis, tai yra sodriai raudoni žibintai, man asmeniškai labai gražus, ir štai čia esantis nedidelis spoileriukas. Pokalbio viduje pradėkime nuo sėdėjimo pozicijos. Tai sėdynė iš tikrųjų reguliuojas pakankamai daug, galim pasikelti, galim nusileisti, galim prisislinkti labai arti, kad skaudėtų kelius, galim atsislinkti labai toli. Be kito, kad dar ir reguliuojasi vairas, kuris turi irgi labai daug pozicijų iš tikrųjų, tačiau pati sėdynė nėra labai patogi, iš šonų niekas neprilaiko, o ir nugarui yra labai didelis iškilimas, kuris trukdo patogiai sėdėjimo pozicijai. Dabar medžiagų kokybę leisiu nuspręsti patiems. O dabar užsiseksiu mikrofoną ir pajudinsiu vidurinę dalį. Dabar galite spręsti. Šiame Fiat Tipo turime šiek tiek didesnę multimediją, galėtume rasti labai mažą, labai nepatogią ir, blogą. Šį kartą turim stipriai geresnį ir atnaujintą, jie yra tokia pati, kokia eina, pavyzdžiui, Fiat 500 modelėje. Ir kas keisčiausia, multimedijos greitis nėra toks blogas. Aišku, reikia palaukti kartais pusę sekundės ar sekundę, kol įsijungia vienas ar kitas meniu, tačiau su premium ženklais lyginti mes negalim, o lyginant su ne premium klasės automobiliais viskas yra gerai. Juolab visas reikalingas funkcijas rasit nuo navigacijos, telefono prijungimo, nustatymų ir visų kitų. Tai žodžiu, multimedijai duoda nedidelį pliusiuką. Po multimedija dar keletas mygtukų. Start-stopas, avarinis, užrakinimas ir mygtukas, kuris padarys taip, kad jūsų vairas sukiotųsi lengviau arba stipriau, priklausomai nuo to, važiuojat mieste ar užmiestyje. Dar žemiau turim klimato kontrolę, vienos zonos, dviejų čia turbūt ir nesitikėčiau, bet turiu pagirti už dizainą, nes atrodo tikrai gerai. O dar žemiau turim vieną USB jungtį, vieną AUX jungtį ir netgi 12 voltų jungtį. Taip, vairuotojo rodmenys žinoma, kad analoginiai, kairiai pusiai spidometras, dešiniai pusiai tachometras, per vidurį nedidelis informacinis ekranas, tačiau informacijos čia tikrai talpina pakankamai, ir viskas žinoma valdoma multifunkcinio vairo pagalba. O pats vairas toks, nėra iš maloniųjų, bet tikrai nėra toks
neblogas, kaip praeitą savaitę rodytume Kijoryje. Nuo dėtuvių tai pakankamai santūriai. Po vieną turim durise, vidutinio dydžio, bet didelio vandens butelio tikrai neįtalpinsit. Turim neužsidarančią dėtuvėlę kairėje pusėje, kur galbūt tilptų maža piniginė. Turim vieną dėtuvę štai čia, kur ir guli mano telefonas, du podelių laikiklius, pakankamai gero dydžio porankį su dalyku, kuris išdaužė stiklą. Ir turime, žinoma, bardačioką, irgi, sakykim, pakankamai vidutinio dydžio, gylis maždaug va toks. Gerai, visuomet sėdžiu už paties savęs, tai situacija su vieta iš tikrųjų yra labai gerai. Iš tiesų nugarą, galva dar nesirime, lieka apie porą centimetrų, kojom vietos irgi panašiai, gal apie centimetrą, bet judėt galiu labai lengvai. Transmisijos tunelis yra nedidelis, todėl migruoti iš vienos vietos į kitą bus patogu. Ir atvirai pasakius, manau, kad netgi būtų galima važiuoti trysę galiai, jeigu vidurinis žmogus būtų, na, turbūt mažiausias iš trijulės. Toliau, turim lėčiausiai pasaulyje atsidarinėjantį langą. Kuris toj pamatysit, atsidaro iki pat apačios, tai bent jau toks pliusas. Turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, o daugiau kaip ir nieko. Neturim nei dėtuvėlės, nei USB, nei porankio, nei, nežinau, absoliučiai turbūt nieko įdomaus. Tai tiek, keliamės į bagažinę. Na, o bagažinės talpa 550 litrų, kas išvertus į lietuvio kalbą yra visai neblogai. Man visų pirma labai patinka dėtuvė po dvigubų dugnu, ji užsifiksuoja štai taip, pasidedat visus reikiamus daiktus ir jį nusileidžia labai lengvu rankos mostu. Toliau, turim tvirtinimus sunkiam kroviniui, turim porą kabliukų pirkinių krepšeliam, turim 12 voltų jungti, turim po dėtuvę kiekvienam šone ir turim atsilenkiančias sėdynės, kurias atlenkus, na, šiaip yra nebloga situacija, tačiau sėdynė truputėlį pakyla į viršų, tad sunku krovinį įstumiant, gali tekti truputėlį pasistengti, bet iš esmės didelės problemos tikrai nekils. Na, o super dėdžių paklausus apie pagrindinės šio automobilio problemas, gavom tik tai vieną faktą. Jeigu nusipirksit tokį modelį su dizeliniu varikliu, tikėtina, kad greitai užsikimš kietųjų dalelių filtras važinėjant tik tai mieste. Tokiu atveju teks įkeisti arba lietuviškų būdų išoperuoti. Išvažiavusi kelią pradėkim nuo komforto, kuris šiame automobilyje yra iš tikrųjų labai geras. Man net keista, kaip su 17 solių ratlankiais toks automobilis važiuoja taip minkštai, o visas dobes, gulinčius policininkus ir kelio nelygumus sugeria ne kėbulas, o važiuoklė, kas yra labai labai geras dalykas. Važiuoklę pagyriau, bet kalbant apie valdomumo momentą, tiek daug pagyrų neduosiu. Šiek tiek automobilis toks, sakykim, valdomas, bet iš tikrųjų jis yra truputėlį per minkštas ir greičiau įvažiuojant į vieną ar kitą posūkį, ypatingai, jeigu tai yra šlapias, sakykim, asfaltas, gali atsirasti toks slydimo momentas, kas, nu, jau truputėlį yra nesaugu, bet aišku, jeigu gazuoti stipriai neplanuoja, tai viskas lyg ir turėtų būti neblogai. Kalbant apie sandos ir trauką, taip, priminsiu, kad važiuojam su 1,6 litro darbinio tūrio dizeliuku ir turim 120 arklio galių. Tai testų metu automobilis rodo 6,8 litro 100 km, bet aišku, mes testuojam tą transporto priemonę, tai realioj realybėj, neskubėdami, turėsit turbūt tarp 5,5 ir 6,5, šiek tiek paliekę, na, turbūt iki 7,5 maksimum, kas yra labai gerai. O kalbant apie trauką, važiuojam kaip visada 50, metęs esu trečią bėgį ir nuspaudžiu dugną, užpučia turbiną, 70, 80, labai gerai. Traukos momentui neturiu jokių priekaištų, manau, kaip tokiam automobiliui važinėjimui tikrai, tikrai turėtų užtekti. Kas liečia sankabą ir greičių dėžę, tai taip, sankaba visiškai nejautri, tai su ja važiuoti bus labai paprasta, neužgesau nei karto, pajudėjau iš pirmo karto, net nevažinėjęs niekada su tokiu automobiliu, tai čia viskas tvarkoja. Bėgiai kaip ir irgi mėtas išvelniai, bet ta vadinama kulisa, na, jau 4 metų senumo automobilyje yra truputėlį jau išmalta, tai čia galbūt reikėtų atkreipti dėmesį perkant. Matomumas geras. Priekį viskas labai gerai, veidrodžiai dideli, langai dideli, viskas matosi puikiai. Per galinio vaizdo veidrodį irgi vaizdas neblogas, man tik tai norėtųsi gal čiut-čiut siauresnių galinių statramščių, bet iš tikrųjų prie gero matomumo prisideda ir nedideli langeliai esantis bagažinėje, suteikia šiek tiek šviesos ir vat pasisukus truputėlį pro juos matau. Tai lyg ir truputėlį, na, ištaiso tą problemą. Na, o kalbant apie garso izoliaciją, tai važiuodamas puikiai girdžiu, kad už lango šlapia. Prie didesnių apsukų tikrai girdisi ir dizelinis variklis, kurio garsas turėtų būti labiau paslėptas. Manau, kad dideliu greičiu šito automobilio virš 100 nebandėm, bet manau, kad dideliu greičiu stipriai girdėtųsi ir vėjas, ir padangos. Šiuo atveju padangos turbūt uždėtos geros, tai mes to negirdim.
tai garso izoliacijai sakyčiau taip, tokia 5 iš 10. Tipo, švelniai tariant, nėra pats idealiausias automobilis. Taip. Ir lyginant su pagrindiniais konkurentais, jis turbūt pralaimi beveik visose kategorijose, išskyrus žinoma vieną. Ir tai yra kaina. Jeigu lygintume tokių pat metų ir tokios pat komplektacijos, pavyzdžiui, Volkswagen Golf ir Fiat Tipo, tai Fiat Tipo turbūt kainuos, na, bent jau trečdalį pigiau. Iš mūsų šiandien tiek, neliūdėkit, laikinkit, šėrinkit, subscribinkit, žodžiu, darykit viską, ką norit, išlaikykit pozityvą ir susimatom kitoje apžvalgoje.